Baltikum ir Cartoon Network vaikų piešinių konkursas sugrįžo. Nupiešk save Cartoon Network šalyje. Paskelb piešinį www.baltikum.lt. Rink balsus ir laimėk svajonių prizus. Dviratį, planšetinį kompiuterį ar kitą dovaną. Svajok, piešk ir laimėk. Gegužės 12-osios pirmadienio laidoje matysite. Lietuva vakar rinko prezidentą. Kėdainių pirminėme sveikatos priežiūros centre vyko kasmetinė konferencija. Aktualūs vaikų ligų diagnostikos ir gydymo klausimai. Patys mažiausi dailės mokyklos mokinukai pakvietė į pirmąją savo parodą. Lietuva vakar rinko prezidentą. Iš 7 kandidatų norėjusi išskirti patį geriausią. Žmonės tikisi, kad naujasis šalies vadovas labiau rūpinsis žmonių saugumu ir gerove. Ne, man iš tiesų nebuvo sudėtinga apsispręsti, už ką balsuoti. Aš visada galvoju apie tai, kas geriausia Lietuvai, kas iš ties formuotų mūsų Lietuvos valstybę kaip stiprią valstybę, kaip teisingumą įtvirtinančią, kaip išties bendruomeniškumą ir tarpusavio pagarbą skiepijančią valstybę. Todėl tikrai vadovaudamasi savais kriterijais ir žiūrėdama į Lietuvos ateitį, galvodama apie Kėdainių krašto Lietuvos ateitį, aš apsisprendžiau tikrai nesudėtingai. Ir aš manau, kad ir Lietuvos bendruomenė, kiekvienas žmogus galvoja apie tikrai mūsų pačias opiausias problemas, tai būtent ir migracija, ir bedarbystė, ir teisingumo stoka, teisėsaugos problemas, galvoja apie tai, kaip Lietuva atrodo pasaulio žmonių bendrijose. Ir manau, kad tikrai nepasiduoda populistiniams sprendimams, o prima sprendimus tuos, kurių jie norėtų linkėti savo šeimai, savo kraštui ir savo valstybei. Tikitės permainų? Tikiu. Tie kandidatų, tai čia nieko baisaus nėra. Ar tikitės ko nors iš jų rinkimų, kažkokių pokyčių? Nu, reikėtų tikėtis kažką tai. Nu, gal bus kažkas pasikeis. Ko labiausiai reikėtų šiandien paprastam eiliniam žmogui? Kaip pasakysiu? Pinigą daugiausiai, kad galim būtų pragyventi, prasisukti. Dabar atėmė pensijas, tas dar negražino, tai ja, ką daryti toliau. Nesiruošia, kada 2-3 metai praeis, gal mūsų nebebus. Aš jau nuo pat pirmą žinojau, už ką balsuosiu. Tai tokie... Nuo pat pirmos dienos. Tokie rimti kandidatai. Taip. Kiti nerimti, man vienas tik rimtas buvo, Dalia Grybauskaitė. Tik tai? Tik tai. Ar tikitės kažkokiu permainu gerą? Tikiuosi. Tikiuosi. Vienintelis žmogus, kuris gali pakelti Lietuvą. Ko šiandien labiausiai reiktų paprastam eiliniam žmogui? Atsižvelgti tuos neturčius pensininkus, nes aš ir pati tokia gal esu. Tačiau prie balsadėžių teks rinktis dar kartą. Dalia Grybauskaitė ir Zigmantas Balčytis susirems antrajame Lietuvos prezidento rinkimų ture. Kėdainiečiai nusprendė šiek tiek kitaip. Daugiausia balsų jie atidavė dabartiniai prezidentai Daliai Grybauskaitei – 40.68. Antroje vietoje Artūras Paulauskas – beveik 26% rinkėjo balsų. Ir tik trečioje Zigmantas Balčytis – surinkė šiek tiek daugiau kaip 13% rinkėjų balsų. Kėdainių pirminėme sveikatos priežiūros centre vyko kasmetinė konferencija aktualūs vaikų ligų diagnostikos ir gydymo klausimai. Ši tradicinė pavasarinė konferencija mūsų įstaigoje vyksta jau 11 kartą. Labai džiaugiamės, kad išsaugant draugystę su Lietuvos sveikatos mokslo universiteto vaikų ligų klinika, šie lektoriai, dauguma jų tie patys, atvyksta vis su naujomis žiniomis, nauja informacija ir pateikia suprantamai ir aiškiai šeimos gydytojams, vaikų ligų gydytojams ir bendrosios praktikos slaugytojams. Tokie renginiai nėra dažni mūsų įstaigoje. Dažniau mes išvykstame į kitas gydymo ar mokslo įstaigas, semiame žinių ir dalyvaujame konferencijose.
Tačiau šita tradicinė mūsų konferencija, manau, tikrai yra naudinga visiems mūsų įstaigos darbuotojams, visam medicinos personalui ir tos įgytos žinios. Tai yra dar vienas žingsnis pacientams teikiamų paslaugų kokybės gerinimo kryptimi. Pranešė docentė Jolanta Kuncytė pastebėjo, kad kasmet mūsų vaikų sveikata prastėja. Jeigu kalbėsime apie labai sunkias, rimtas ligas, kuo tikrai negali pasigirti, dėl ko vargsta Afrika, Azija, na galbūt net kai kurios, sakykime, euroazinės šalys, tai mūsų vaikai tikrai neserga sunkiom infekciniam ligom ir turime už tai būti dėkingi pirmiausia skiepam. Ir medikam atliekantiem šį sunkų darbą ir supratingiem tėvam, kurie vis dėlto sutinka skiepyti savo vaikus, nes turbūt tai yra pačios baisiausios, užkrečiamos, plintančios ligos. Tačiau tikrai turime problemų su kasdieniniu gyvenimu buvimu, tai yra tiesiog ta bazinė vaikų sveikata, tai yra regos sutrikimai, laikysenos sutrikimai, per mažas fizinis aktyvumas vaikų, ko tikrai reiktų, kad ta sveikata, sveikatos pagrindas būtų tikrai stipresnis. Na ir man tai labai keista. Kalbėti su tokiais tėvais, kurie nenori pažangos, nenori skiepyti vaikų, nenori antibiotikų vaistų. Bet kodėl jie nešiosi kompiuterius, kodėl jie kalbasi mobiliais telefonais, važinėja automobiliais? Aš juos kviečiu pasikinkyti arkliuką, pasidėti visus telefonus, užsiauginti javų laukę daržovyčių ir ateiti pėsčiomis į ligonę arba atvažiuoti ar atjoti ant arkliuko raitais. Vienas aktualiausių pranešimų ne tik medikams, bet ir tėveliams. Kosintis vaikas. Iš tiesų didelių naujienų ko gero gal ir nėra, bet dažnai tėvai labai rūpinasi, kai vaikas kosti. Ir dažnai iš tiesų be didelio reikalo. Ir tą baimę norėtų su truputėlį nuraminti tiek tėvams, tiek ir gydytojams, nes vaikai, kurie kosti iki 3 savaičių, dažniausiai serga kažkokią lengvą ligą ir dažnai net ir gydymo kažkokio rimto tam nereikia. Tai tai ir norėjom akcentuoti pranešime, kad tikrai ne kiekvienas kosulys yra labai baisus. Kitas akcentas, kurį norėtumėm pasakyti, kad tikrai gali būti kosulys ir labai rimtos ligos priežastis, todėl labai svarbu ištirti tuomet, kada to reikia. Tai mūsų mano pranešimo turbūt pagrindinė tema ir būtų atskirti, kurį vaiką verta tirti ir kurio tikrai nereikėtų. Dar vienas aspektas yra gydymas. Vadinami vaistai nuo kosulio, kurie iš tikrųjų labai paplitę visuomenėje ir jeigu jau vaiko negydai vaistais nuo kosulio, tai lyg ir negydai apskritai. Tačiau vaistų nuo kosulio iš esmės vaikam nieks ir neduoda. Yra vaistai, kurie drėkina kosulį, kurie skatina gleivių gamybą, bet nenuslopina kosulio. Tai tą reikėtų, kad įsisavintų, aišku, gydytojai gal daugiau tą žino, bet norėtųsi akcentuoti, kad ir tėvai suprastų, kad kosulys iš esmės yra sarginis šuo, kuris apsaugo organizmą, kad nesusikauptų gleivės ir kosėti reikia. Tik tai, jeigu jis yra sausas, tuomet galbūt reikėtų jį drėkinti, kaip mes sakome. Nors geriausias drėkinimo būdas yra daug skysčių. Kėdainių dailės mokykloje atidaryta pačių mažiausių mokinukų darbų parodėlė vaikų spalvos. Kad paroda spalvinga matosi turbūt pažiūrėjus ir technikų vaikai išbando tie pas mus įvairiausių. Vaikučiai susirenka nuo 3 iki 6 metų ir kai kurie mokosi jau ne pirmus metus pas mus. Mokytoja labai kūrybiškai dirba ir tiesą pasakius, ne viena mokytoja dirba, dabar dirba mūsų 3 mokytojos ir ne tik dailės mokykloje turime ugdymo klasių, tačiau ir lopšelėje darželėje Pasaka, mokykloje darželėje Purienoje ir Josvainių socialinėme centre. Arti 100 mokinių ankstyvojo ugdymo grupėje turime. Taigi džiaugiamės šiuo dideliu skaičiu ir taip pat lauksime ir naujų mokinių kitiems mokslo metams. Tai viena iš pagrindinių užduočių, tai mokinių ir vaikų užimtumas. Dailės mokykla teikia tokią vieną iš tikslų, o vaikam naudinga šita veikla, kad nuo mažų dienų jie įpranta prie kūrybinio lavinimo, prie saviraiškos, suteikiama galimybė jiems laisvai eksperimentuoti, pažinti įvairiausias technikas, ne tik grafikos tapybos, tačiau ir lipdybos, įvairiausių lipdo ir iš plastilino ir pabando ir molį minkyti.
na, daro ir pavienius, ir grupinius kūrybinius darbus atlieka, na, lipdo, klyjuoja, žodžiu, įvairiausios saviraiškai galimybės yra suteikiamos. Visų vaikų darbai džiugina mūsų akis ir iš tikrųjų kviečiame ir visus pasidžiaugti kūrybingais vaikučių darbeliais, į kuriuos, aišku, įdėta daug ir mokytojos indėlio, galvojant užduotis, technikas. 3 ir 6 metų mažųjų dailininkų darbuose daugybė spalvų, neįprastų derinių. Piešiniuose stebuklingi gyvūnai, žydinčios pievos ir vaikų svajonės. Galvoju, kad papildomas ugdymas niekada nebus per daug. Nors dar ir darželį mažoje eina, įda tik 5. Bus vasara, tai mes pradėjom 4, čia jau nuo 3 priema, tai žodžiu, niekiek nesigili, nes mes turim kalbos tokių sunkumų, R raidėlės netarėm, tai žodžiu, paklausius gydytojus sakė, kad kuo daugiau ranką judinti, tai sakom, kad vadailė pats tas, kad vat, vis tiek ranka juda, motorika dirba ir žodžiu, sakom, ir ugdymas ir sveika taip pat. Kiekvieną kartą vis tiek vienas tai neteis, vis tiek reikia lydėti, tai arba tėtis, arba mama lydi ir laukia kiekvieną kartą tos vienos dienos, nes ketvirtadienis vyksta viena ta pamokėlė per savaitę, tai laukia kiekvieną kartą ir kada bus ketvirtadienis, nelabai supranta, kada tas ketvirtadienis, bet jau kai jau pasakau, kad kitą dieną ketvirtadienis, tai jau dailė vadinasi. Antradienio gegužės 13 dienos rinkos aikštės pirmajame numerio puslapyje skaitykite, ką kėdainiečiai rinkimuose palaikė aktyviausiai. Apie spaudos dienos dovaną žiniasklaidos atstovams bei savaitgalį atvykusius Europos vaikų dalyvius. Aktualijose sužinokite apie Kėdainių saugusių ir jaunimo mokykloje vykusi Vidurio Lietuvos švietimo lyderystės forumą teikiamų socialinių paslaugų kokybės gerėjimą. Taip pat šiame numeryje susipažinkite su Kėdainių rajono apylinkės teismo nuosprendžiais dėl eismo įvykių, žemės ūkio deklaravimo bei ūkininkų ir bitininkų taisyklių naujovėmis. Verslo pulso skiltyje skaitykite apie Ugnio Žaltausko savąjį servisą, kuris spinduliuoja jaunatvišką energiją. Gyvenimas margas mums pristato Josvainių socialinio ir ugdymo centro veiklą bei didžiulį jo vadovės Erikos Markovos indėlį į šį darbą. Susipažinkite su projekto partneriais, kurie susitiko Švedijoje, kaip žilvičiukai paminėjo jubiliejų bei puikius receptus, kurie mūsų organizmui suteiktų trūkstamą vitamino C kiekį. Blikstės rubrikoje skaitykite apie apdovanojimą už nuopelnus Lietuvos sportui. Iš arčiau susipažinkite su ES 10-mečio naryste, pakrikštytais kalbų mokyklos pirmakursiais ir organizuojama būsimų pirmokų mokyklėlė. Prenumeruokite rinkos aikštę ir skaitydami sužinokite ne tik aktualiausias, svarbiausias žinias, bet ir tas, kurios daro gyvenimas spalvingesnį. Pristatome ypatingą gimtadienio porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį visą sutarties terminą. O antivirusinę programą gimtadienio proga gausite dovanų. Baltikum, nes mums 25. Jaunimą kviečia kūrybinis projektas Menų malūnas, skirtas Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą 10-osioms metinėms paminėti. Gegužės 13 dieną tai bus spalvotas sparnas. Kėdainių kultūros centre 15 valandą susiburs dailininkų artelė. Mūsų kiemas, pavasario įkvėpimas, gyvasis piešimas – galės piešti visi norintys ir Kėdainių dailės mokyklos mokiniai bei mokytojai. Kviečiame jaunimą aktyviai dalyvauti šiuose renginiuose. Gegužės 17 dieną šeštadienį Europos muziejų naktis kaleidoskopas vyks Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje ir muziejaus parkelyje. Nuo 18 iki 22 valandos muziejaus parodų lankymas, meninės dirbtuvės, akcijos ir instaliacijos. Kaleidoskopas, keramika, diena naktis, kaitai, pinimas iš broškės, mozaika, pasaulis X, grožio salonas, akcija avangardinė tapyba, žaidimas žolės twisteris. Kėdainių krašto muziejuje, Vinco Svirskio kryžių salėje, gegužės 17-ąją šeštadienį 21 valandą, tarptautinės muziejo nakties renginys muziejų kolekcijos vienyje. Kėdainių krašto kryždirbystė nuo Vinco Svirskio iki Vytauto Ulevičiaus. Pristatysime 19-ojo 21-ojo amžiaus Kėdainių krašto kryždirbystės tradicijas,
kartu eksponuodami garsiausio dievdirbio Vinco Svirskio ir neseniai šventusio 80-ojo jubiliejų drožėjo Vytauto Ulevičiaus darbus. Renginyje dalyvaus Vytautas Ulevičius, profesorius Vytenis Rimkus, tapytojas Kėdainių krašto garbės pilietis Aloizas Stasiulevičius, folkloro ansamblis Jorija. Jis nuolatinis ir nepakeičiamas tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta. Jis visada šalia. Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.